Sveiki sugrįžę į Shedbuild. Šiandien dirbsime prie... Ne, dirbsim šiandien prie Civico. Šiandienai mano planas yra labai paprastas. Tai nuimam kapotą. Išimam viską velniop, kas čia liko. Ir šveičiam. Privirinam atgal šveičia ausį. Šveičiam, gruntuojam, dažom. Ir nežinau, jeigu mums gerai seksis, gal net pradėsim šiandien kažką surinkinėti ir atgal. Šiuo metu yra ankstyvas rytas. Man regis apie 9 valandas ryto. Pasižiūrėsim, kokie pasiekimai iki vakaro. Važiuojam. Taigi, kaip matote, nusiardžiau pečiuką. Dabar reikia ištraukti laidų pinę. Čia būtent šita va, jeigu atsimenat, rodžiu, kur nukarpyta. Bet kodėl kirpti prie pat fiškės, tai nesuprant. Nu, nesmė. Tai reikia dabar ištraukti šitą va visą reikalą į salono pusę. Lemba su viena ranka sunku. Ir... Taip. Dabar tik tai žiūriu, kad keičiant laidų pinę nėra jungties į duris, kaip matot. Šitą. Ir čia eina laidų pinė į duris. Į duris reiškia čia ir čia. Va čia. Tai reikia atjungti va šitą va. O čia va reikia atjungti. Ir ištraukti tada va per šitą va vietą. Ir išimsim į saloną. Gerai. Tai dabar čia išimam. Ir tada kitoje pusėje padarom tą patį. Ir jau po kapotu galėsim išiminėti stabdžių vamzdelius. Taigi, kaip matot, išėmiau vamzdelius, atsukau suportus abu, dabar atsuksiu šitą veržlę ant 12 mm, išimsiu pečiuką pilnai, realiai liks po kapotu tik tai įvairios šponkytės, tai jas visas va, pasirašiau atsuktuvą, išimu, nuimu lentelę, kad neuždažyti jos. Ir pradedu šveist valyti. Žiauriai gerai būtų išplauti su kercheriu, bet kadangi trinkelės paklotas, tai nežinau, kaip surinkti visą tą purviną vandenį, tai tiesiog su netraso skuduriukais išvalysim viską, tada su dartiniu šepečiu prašveisim ir ruošimės gruntavimo dažymą. Taigi, čia matote tą ausį, kuri yra nupjauta nuo kėbulo. Tai atsinešiau taškų nugrėžiavimo graštuką. Dabar greit nugrėšim, ten prisimatuosim ir po to pradėsime vyrinti. Thank you.
Taigi, nugrėžiau laikiklį, kaip matot. Jisai dedasi kažkur čia. Nu va, tai reikės dabar, šiaip jeigu pasižiūrėsit, prieš tai buvęs savininkas, kai grėžia, tai grėžia keurai. Tai iš esmės mes netgi turime orientyrinės vietas, kur turėtų būti ir virintas jisai. Tai na, maždaug atsižymėsim ir prisivirinsim. Tada antras dalykas, čia buvo išgręžta trosams skylė, reikia apsišveisti irgi ją užvirinti. Na ir blogiausias dalykas, tai va čia va, jinai turi atrodyti taip tą skylė, dvi vienodas šiaip būna. Čia į gazo pedalą trosas jungiasi, bet čia buvo kažkoks Uber tuningas padarytas, tai irgi reikia sutvarkyti. Tai ką dabar pasišveičiu ir virinu. Taigi, ką nuveikėm, tai privirinau ausį, apipurškiau Brunox tokiu, nu, tokiu, va, nežinau, naudojo kol kas, nežinau, nieks neišlindo, tai gal veikia. Tai užvirinau šitą, įvirinau gazo troso į laikiklį per naują, šiek tiek jau apšveičiau, užpurškiau. Čia irgi skylė buvo trosams, jie irgi sutvarkiau. Tai dabar faktiškai užsimaišau špakliuko, ten sutvarkau, pašveičiu, kad atrodytų originaliai. Tuomet pilnai plaunu po kapoto, matyt gruntuoju ir po to dažau. Važiuojam. Taigi, prasiploviau po kapotu su šampūnu ir su kercheriu. Dabar, kur yra tokios išlindusios rūdelės, aš jas pasistengsiu nušveisti iki metalo ir faktiškai paliksiu džiūti. Po to tiesiog dar su kempinė šiaušiančia viską sušiaušiu, kad tikrai gerai gruntas visur priliptų. Na, atrodo, iš tiesų gana švariai, bet ten jau šiek tiek pagruntavau, reikia toliau kipti. Dirbti ir žiūrėti, kas čia gaunasi. Muzika.
Staigis, nusigruntavau. Norėjau sudėti laidus, bet saulė gerai kepina, tai nusprendžiau netempti ir gruntuoti ir tada dažyti. Išsimaišiau dažu, spalva yra Granada Black Pearl. Jeigu matote, jinai yra tokie, sunku įžiūrėti, bet blizgučiai rusvi. Tai ką, einam bandyti dažyti, žiūrėsim, kas gausis. Dažiau po kapotu. Atrodo maždaug taip, jeigu matot, tokie perliukai. A, grožis. Tai čia Granada Black Pearl spalva yra. Atrodo nerealiai. O čia va toksai. Super. Tai va, tai kol džiūna lakas, nulupsim plevelę ir pradėsiu surinkinėti, keisti laidyną į sveiką nekarpytą. Tai kam įdomu, tai taip atrodo pilnai išrinktas penktuko sedano salonas. Nu, pečiukas, saugiklinės. Tai dabar turiu naują laidų pinį. Seną numečiu tenais. Tai reikės išdžiavinti. Kažkaip prilyjo. Buvo nepajungtas va šitas takas, jisai yra skirtas vandeniu nubėgti nuo stoglangio. Tai šiandien daugiau mažiau baigiau darbus. Tai po kapotu, kaip matote, nudažyta gražu blizga. Užmečiau plasmasę, kad nelytų į saloną. Taip pat salone prasitempiau naujus laidus. Dėja, tačiau negaliu nieko traukti į variklio skyrių. Lakas dar nesukėtėjo ir bus negerai. Žodžiu, reikia pakentėti. Tai palieku taip. Uždėjau pečiuką. Laidai pratemti. Nu, liko klausimas su šito, bet reikia va taip kažkaip išsimatuoti, kuris čia turi stovėti tiksliai. Na ir tada įvyrinti atgal. Vieni šalina, kiti gražina dalykus. Tai va, ir tada pradėsim pabiškį viską rytinti atgal. Na ir žiūrėsim, kas čia gausis. Planas kitas kartą jau sudėti laidyną, pravesti vamzdelius kondicionieriui ir pradėti dėti variklį. Šiaip prieš dedant variklį aš jį soduoti žadu. Nusipirkau šiek tiek įrangos, šiek tiek sodos ir bandysim atnaujinti aliuminį, žiūrėsim, kas čia gausis. O šiandien tiek. Iki sekančio.